turi tokią griežtą nuomonę, žinai, kad tai yra nesvarbu taip toliau, bet savižudybių skaičius didėja dėl to, kad kažkas kažką įžeidė. Patyčios mokyklose daugėja, tie patys įžeidimai. Internete įžeidimas ant įžeidimo, trolinimas ant trolinimo. Yra labai daug jautrių žmonių, kurie dėl to išgyvena, dėl to susirga depresija. Ir Taip. jie taip paprastai kaip tu į šitą problemą Taip. negali Bet tie pažiūrėti. žmonės Tai turi man su- tiesiog gal įdomu, turi gal su- turi kokį sprendimą jiems ar patarimą, Sprendimą ne. Žiūrėkit. kaip tai suvaldyti. Ne. Nes tokį suvokimą, kad, žinai, ai man dzin, Ne, nu, man labai ne- sunku priimti. kad, okei, aš suprantu. Aš suprantu, kad tau norisi, ta prasme, viską užbaigti. Aš suprantu, kad tau yra labai blogai, kad tu esi pasyvė ir tu net nerandi išeities. Bet tame būvyje žmogus yra labai labai stiprus. Ta prasme, labai stiprus, nes jisai pasirenka šitą būvį. Ne, aš nepasirenku, aš nenoriu. Visi veiksmai rodo, kad tu pasirenki būti tame. Ir viskas su tuo yra gerai. Tu būk tame. Ta prasme, išbūk šitam košmare, kol tau realiai atsibos tame būti. Nes savo gyvenime mes galim susikurti labai fainus dalykus ir labai nefainus dalykus. Bet kuriam visą laiką mes patys viską darom. Aš nusprendžiu, kad aš einu į depresiją. Aš nusprendžiu. Aš nusprendžiu, kad aš nieko nebenoriu daryti. Aš nusprendžiu. Tuo metu atrodo, kad yra visi kalti aplinkui, nes jų įtakoj aš taip jaučiuosi, visi mane žemina, visi mane, ta prasme, niekina, aš esu nieko vertas ir aš atsitraukiu kaip auka, kaip, tipo, mane, žinai, ten paliko, išdavė, atstūmė, aš sergu, aš nieko nebenoriu, aš atsiriboju, nes visi kiti kalti. Tai va tas aukos sąmonės, tas dalykas yra visada atsiras budelis, jeigu yra auka. Visada. Ką tu darai atsisėdęs ant sofos, tu darai tik tai vienintelį dalyką. Tu pritrauki į savo gyvenimą visišką košmarą, ta prasme. Nes tavo mintis yra tik tai apie tai. Jeigu tu susikuri tokius baisius dalykus savo gyvenime, kurie tave kankina, ir jeigu tu turi nors trupučiuką kažkiek tai tos vilties ir to noro išgirsti, ką aš dabar sakau, ir norą pereiti į kitą tą būseną, tai reikia suprasti vieną dalyką, kad kai prisėmė atsakomybę, kad tu tai sukuri, ir tu esi labai stiprus tame, ta prasme, nes šitą šdulką sukurti yra ganėtinai sunku. Vadinasi, lygiai tokią pat identišką galią tu turi sukurti fainus dalykus. Aš noriu su tavim sutikti, kad žmonės, kurie patiria patyčias ar tokius kitus skausmingus dalykus, jie iš tiesų yra labai stiprus. Jie gali, labai dažnas vaikas, kuris patyrė patyčias, tampa labai sėkmingų verslininkų, kažkokių kūrėjų ar kažko, nes jie turi daug Visur yra labai jėgų naudos. sukurti kažką. Reikia suprasti irgi naudų esmę, kodėl man yra naudinga būti šitoj aukos pozicijai, kodėl man naudinga būti tokiam pažeidžiamam, tokiam nuskriaustam. Ką aš gaunu už tai, kodėl man yra gerai, kodėl aš nenoriu išeiti iš tos būsenos. Nenoriu, ne, aš noriu, nenoriu, nes neišeini. Jeigu neišeini, vadinasi, nenori. Ieškom naudų. Kokias tu gauni naudas per savo depresijas, per savo norą nusižudyti, per savo norą kažkokį gaunu užuojautą, gaunu papildomą dėmesį, koks aš vargšiukas, kaip aš va šitaip, žinai, arba koks aš stiprus tame savo košmariškam gyvenime. Kad aš vis dar laikausi. Taip, koks aš esu dramatiškas, toksai stoviu prieš veidrodį ir galvoju, va dabar, žinai, aš išeisiu. Tai yra žiaurus susireikšminimas, iš tikrųjų tai yra didžiulis ego. Aš išeisiu, visi verks. Koks aš esu svarbus. Aš tik kai tavęs klausau, tai atrodo tikrai, kad tu jau esi išgyvenus, nes tu taip aiškiai viską papasakojai, atrodo kaip iš asmeninės patirties. Nes, jeigu aš pradėčiau rašyti knygas ar ten kurti filmus apie savo gyvenimą, tai realiai tai sakytų, ne, taip nebūna, ta prasme, taip, ne. Ta prasme, taip būtų. Wow.
Tikrai, ir labai daug visokiausių karuselių esu patyrus. O jeigu rašytum knygą? Smagu, kad pažiūrėti šį trumpą klipą iki pat pabaigos. Todėl kviečiu visus pažiūrėti pilną epizodą štai čia arba ieškokite nuorodos aprašyme. Iki.